labai visiems prisijungusiems ir atėjusiems į mūsų kvietimą šiandieną prisijungti. Norime šiandien jums plačiau papasakoti apie planuojamus regitros organizacinius pokyčius ir kaip tai palies klientus. Tai jums apie tai plačiau papasakos įmonės generalinis direktorius Vaidas Dominauskas ir viceministrė vidaus reikalų ministerijos Sigita Šerija. Tai Vaidai. Sveiki. Tai kaip ir minėjom, norim pristatyti planuojamus organizacinius pokyčius. Ir kaip tai palies mūsų klientus. Nuo rugsėjo pirmos dienos startuoja pokyčiai, kurių metu pertvarkysime organizacinę struktūrą ir koncentruosimės pagrindė į klientų patirtis ir jų gerinimą. Iš 6 organizacinių mūsų padalinių planuojame, tai yra Vilniaus, Kauno, Klaipėdos, Panevėžio, Šiaulių ir Alytaus. Planuojame, kad sutelksime dėmesį į 4 centrus. Tai yra rytų, pietų, vakarų ir šiaurės. Numatytas pokytis klientų tiesiogiai nepalies, turiu omenyje, kad ir toliau veiklą vykdysime 39 mūsų skyriuose, tačiau pokytis atsispindės geografiniam persigrupavime ir jis pagrinde bus nukreiptas, kaip ir minėjau, į klientų patirties gerinimą, tai yra kuo geresnė patirtis, prieinamumas, paslaugų teikimas. Tai yra pagrindinis mūsų pertvarkos akcentas. Struktūrinis organizacijos pokyčiai siekiame užtikrinti vieningą paslaugų teikimo modelį, optimizuoti veiklos valdymą ir gerinti klientų aptarnavimą ne tik tai mūsų fiziniuose kanaluose, bet ir visuose kanaluose, įskaitant ir elektroninius kanalus. Kitas mūsų visuomenės lūkestis yra skaidriai mūsų veiklai ir nuliniai tolerancijai. Todėl čia dedame ypatingai reikšmingą akcentą ir tą esame numatę mūsų strategiją, tai yra 4 metų strategijoje, kad nulinė tolerancija korupcijai būtų vienas pagrindinių mūsų įmonės uždavinių. Tikrai esame daug nuveikę pastaruosius keletą metų šioje srityje, tačiau ties tuo nesustojame ir šis sritis yra ir bus prioritetinė mūsų veikloje. Trečias svarbus akcentas tai yra mūsų skaitmeninių kanalų paslaugų vystimas ir klientų prieinamumas būtent juose. Pandeminis laikotarpis padarė ganėtinai reikšmingą įtaką į klientų rinkimosi kanalo būdą, tai yra mes matome ir šiuo metu augantį klientų pasirinkimą būtent mūsų elektroninių paslaugų ir jų vystimas, prieinamumas, paslaugų perkelimas į skaitmeninę erdvę yra ir bus mūsų vienas iš prioritetų. Noriu paminėti, kad mūsų paslaugomis per metus naudojasi daugiau negu 1 milijonas Lietuvos gyventojų, tad keliame savo uždavinį, kad taptume viena iš geriausiai klientus aptarnaujančių valstybės sektoriaus įmonių. Tai yra uždavinys tiek man, tiek komandai ir esu tikras, kad tokia įmonė ir tapsime. Tai šie organizaciniai ir struktūriniai pokyčiai būtent yra nukreipti į juos. Tai kviesiu Sigitą. Tai iš ties vidaus reikalų ministerija kaip institucija, kuri įgyvendina regitros savininko teises, naujai valdybai ir vadovui yra iškėlusi pagrindinius uždavinius. Pagrindinis uždavinys tai yra klientai, skaidrumas ir nulinė tolerancija korupcijai bei darbuotojų įsitraukimas ir darbo aplinkos gerinimas. Tai štai 3 pagrindiniai uždaviniai, 3 pagrindinės kryptis, kurios yra iškeltos naujam vadovui ir šiuo metu regitra yra ties naujos struktūros pertvarka, tai yra vadybinis sprendimas siekti šitų tikslų. Vidaus reikalų ministerija iš ties yra patvirtinusi lūkesčių raštą ir detalizavusi, kaip tai turėtų padaryti. Tai visų pirma, kaip ir minėjau, didžiausias lūkestis yra nukreiptas į klientus. Klientai turi gauti geriausias paslaugas, paslaugos turi būti prieinamos ir paslaugos turi būti inovatyvios ir skaitmenizuotos ir suprantama, kad tam reikalingi resursai, investicijos į paslaugų kokybės gerinimą. Antras rytis tai yra darbuotojai. Tai labai svarbu, kad regitroje dirbantis darbuotojai
jaustų įsitraukimą, jaustų poreikį tenkinti klientų poreikius ir būtų tie, kurie jaustų, kad Regitra yra įmonė, kurioje norisi dirbti ir kurioje gera dirbti. Tai yra irgi lūkestis susijęs su įmonės įvaizdžių gerinimu ir be abejo labai svarbi sritis yra nulinė korupcijos tolerancijos riba, kurią Regitra turi pasiekti. Po visų buvusių įvykių sieksime, kad įmonėje būtų skaidrios procedūros, kad būtų antikorupcinis švietimas ir darbuotojai būtų įsitraukę į antikorupcinės programas ir tokių įvykių, kaip pastaruoju metu neturėtų ir nebūtų. Tai štai pagrindinės trys kryptis ir tikimės, kad Regitra bus darbdavys numeris vienas Lietuvoje. Tai tokie yra lūkesčiai iš vidaus reikalų ministerijos kaip įstaigos, kuri įgyvendina savininko teisės. Jei aš gerai supratau, tai naujos struktūros atsiradimas, naujų skyrių atsiradimas prisidės prie to, kad korupcijos apskritai nebūtų. Taip, tai yra vienas iš priemonių. Ar galėt patikslinti truputį apie struktūrą? Dabar jūs sakote, šešių padalinių sutelksime dėmesį į keturis regionus, bet klientų tai nepalies veiklą vykdysime skyriuose. Bet toliau paaiškinkite, kaip bus skirtumas. Tai aš noriu, ačiū už klausimą. Tai ką turime omenyje? Šiai dienai mes veiklą vykdome šešiuose filialuose. Ir turime 39 klientų aptarnavimo centrus. Tai naujoje organizacinėje struktūroje veiklą tęsime 39 klientų aptarnavimo padaliniuose, tačiau valdymas bus koncentruojamas į 4 klientų aptarnavimo centrus. Tai yra šiaurės, pietų, vakarų ir rytų. Tai suskirstimas į 6 padalinius naikinamas? Suskirstimas į 6 padalinių pereina į 4. Taip bus užtikrina vienodas, proporcingas pasiskirstimas valdysenoje ir taip tikime, kad standartizuosime tiek, vadinkime, aptarnavimo principą, tiek efektyviau dalinsimės gerosiamis patirtimis ir nuo to klientų aptarnavimo kokybę ir, na, vadinkime, patirtis tikime, kad tik gerės. Kaip konkrečiai keisis klientų aptarnavimas? Nes jūs čia daug kalbate apie klientus, kokio konkretumo pasidėtų? Konkretumo, vadinkime, net naujo organizacinėje struktūroje mes turime skirtą atskirą padalinį, tai yra klientų patirčių padalinys, kur tiesiogiai žiūrėsime per kiekvieną paslaugos teikimo grupę ir sieksime kiekvieną klientų kelionės etapą ir sieksime suprasti, ar šios paslaugos mes teikiame tinkamai, ar procesas yra tinkamas ir galime, pavyzdžiui, jį ne tik tobulinti, bet ir skaitmeninti. Kiek kainuos šis pokytis, tai mūsų strategija yra numatyta tiek finansinis biudžetas, tiek maksimalus darbuotojų skaičius. Tai reikšmingų darbuotojų pokyčių augimo mes tikrai nenumatome, o strategija yra numatyta, kad maksimalus darbuotojų skaičius bus ne daugiau negu 580 darbuotojų. Kiek kainuos Kiek kainuos pats organizacinis? Tai, ar kainuos atstūkis, nežinau, kokie kaštai. Tai čia mes ir turime atsakyti iš tiesų, kiek būtent į gyvenimą, kiek efektyviau ir paprasčiau galėsime teikti. Bet šis finansinis pokytis nereikalaus iš visuomenės papildomų lėšų. Tai yra mūsų biudžeto klausimas. Tai aš pasitikslinsiu, dabar visas tas struktūrinis pokytis, jisai papildomai valstybinė kainuos? Ne. Mes kažkokį papildomą asignavimą ar kitų dalykų neplanuojame. O sutaupyti planuojate kažkaip? Taip, ir būtent strategija šitas pokytis turėtų turėti tvarų vystimosi keletos metų perspektyvoje. Tai yra numatyta mūsų strategija ir numatoma didesnė graža valstybei, jau žiūrint į 24 ir 5 metus. Aš gal papildysiu, kur yra sutaupimai. Tai sutaupimai yra skirti į darbuotojų organizacinės kultūros gerinimą, į teisingą atlygį ir į visus kitus dalykus, kas yra susijęs su paslaugų kokybės gerinimu. Tai supraskime, kad skaitmenizavimas ir investicijos į informacinės technologijas irgi kainuoja, tai visi šitie sutaupimai esamų resursų plotmėje būtų investuojami į žmonės ir į klientus. Paslaugų kainos keisės? Paslaugų kainų pokyčių artimiausiu metu neplanuojame, bet iš tiesų turime įvertinti, kad paslaugų pokyčio kainodaroje nebuvo daugiau jau nei 7 metai. Praėjo beveik pusmetis dabar po to skandalo paskutinio, kuris buvo pasirodęs su SBB, su kišimu. Ar jūs pasiaiškinote, kokios priežastys lėmė, kad taip nutiko?
čia jūsų, pavyzdžiui, dabar sakot, bus sprendimai padaryti, kad to antikorupcijos nulinės būtų nulinė tolerancija. Ar buvo išsiaiškinta per tos pusę metų beveik, dėl ko? Taip, dėkui už klausimą. Mes turėjome ir žmonių grupę suburtą, kad detaliai atsakytumėm, kokios yra tobulintumos rytis ir ką galime padaryti ir turime padaryti čia ir dabar. Tai keletas pavyzdžių, ką jau esame nuveikę. Tai vienas iš dalių, tai yra esame peržiūrėjome atsitiktinio parinkimo modelį ir principą, kaip yra registruojamas į egzaminą, kad iš tiesų neliktų neapibrieštų vietų ir galimybės pasinaudoti jomis. Taip pat esame atskyrę egzaminų peržiūrimo veiklą ir dedikavę konkrečiai roliai ir darbuotojam. Taip pat pasižiūrėjome ir apklausėme darbuotojus, įvertindami iš tiesų, ar darome pažangą, ar darbuotojai žino, kam pranešti. Tai 92% darbuotojų šiandien žino, kam reikia pranešti apie bet kokį siekį daryti poveikį ir 85% iš visų mūsų darbuotojų tai yra atlikto. Korupcija yra atlyginimai darbuotojų, kiek tai siejas? Tai labai geras klausimas. Iš tiesų, viena iš užduočių mes keliame savo, kad būtumėm konkurencingas darbdavys rinkoje, tai ir darbuotojų atlygis turi būti ir atlygio peržiūra įprastinė ir nuolatinė. Įmonė buvom susidūrę su laikotarpiu, kuomet daugiau negu 3 metus mes neperžiūrėjom darbuotojų atlyginimų ir keliam savo tikslą, kad šis procesas būtų nuolatinis ir mes lygiai taip pat, kaip ir bet kuris darbdavys, būtumėm konkurencingi rinkoje ir atlygį peržiūrėtumėm nuolat. O jūs galite vidutiniškai pasakyti? Aš supratau, kad labai sunku per visus padarinius susižiūrėti, bet vidutiniškai kiek pažiūrėjo egzaminuotėms? Į atlygą peržiūrą mes grįžom 2022 metais ir bendrai įmonėje atlygio biudžetas peržiūrai buvo šiek tiek daugiau negu 800 tūkstančių, tai yra 7,5% nuo darbuotojo vidutinio darbo užmokesčio. Bet po to skandalo buvo pakeltas? Pas mūsų atlygis yra suplanuota, kad atlygį peržiūrėjom kiekvienais metais ir atlygą peržiūrą šiais metais darbuotojams yra numatyta kaip įprasta Liepos 1 dieną. Tai ir egzaminuotojų daliai atlygį peržiūrėsim. Šiais metais, ką įgyvendinome, tai iš tiesų šiuo metu atliekome Korn Ferry rinkos tyrimą, kuri vertinama kiekvienos pareigybės darbo užmokestį, kaip koks jis ar, ir kiek kiekviename lygiai atsiliekame nuo rinkos ar atsiliekame. Tai turime savo tikslą būti visiškai skaidriais, konkurencingais. Aš manau ir esu tikras, kad tai įgyvendinsim. O atlygio peržiūra, taip jin yra numatyta ir tikrai įvyks. Aš gal tai buvo kritikos, sakykime, kad po restruktūrizacijos išsipūs administracinis aparatas, vadovų bus daugiau departamentų, tai ar bus čia pokyčių? Ir kaip vertinat tokį kritiką? Labai turėtumėm skirti dėmesio ir studijuoti, tai kokie uždaviniai mūsų įmonė yra keliami 4 metų laikotarpį, būtent mūsų strategija ir kaip mes jas turėsim įgyvendinti. Tai aš nesakyčiau, kad administracinis aparatas turi tendenciją plėstis. Mūsų struktūros pokytis yra nukreiptas į atsakomybę išgryninimą ir kad įgyvendintumėm tai, kas yra keliama. Tai pagrindė atsakomybę išgryninimą. Tai kaip pavyzdys. Korupcijos prevencijos skyriaus steigimas, tai labai aiškio tikslo įgyvendimas. Ir jeigu žiūrėti vadovaujantis grandžių darbuotojų, tai jų reikšmingai nedidėja naujoje organizacijoje. Pavyzdžiui, kam registrui yra reikalingas žmogaus ir kultūros skyrius, sakykime, ar tikrai visi tie skyriai ir departamentai iš tikrųjų yra reikalingi? Tai atsakant į klausimą dėl žmonių ir kultūros vystymo skyriaus, tai funkcijos iš esmės nesikeičia ir pastudijavus detaliau struktūrą, tai buvęs personalo skyrius ir manau, kad jūs sutiksite, kad pavadinimas turi reikšmingą įtaką, tai personalo skyrius tikrai dabar žiūrinti šio laikinę praktiką, pavadinimas ir mūsų strategija yra didelis dėmesys darbuotojams, tai mes iš personalo tikrai einam į žmonių ir kultūros vystymo skyriaus pavadinimą, bet ne į naują skyriaus steigimą. Tai iš kur ta kritika tada, kad čia gali būti ir nepotizmo atveju, kad čia kažkas nori, nu čia liaudiškai sakysiu, prastuminėti galbūt savo žmonės į vadovaujančias pareigas. Ar iš niekur atsirado tokios kalbos ir pagaidyti? Aš gal šitą klausimą pabandysiu atsakyti. Iš tikrųjų, Regitra yra keliami aukščiausi skaidrumo reikalavimai
Ir jeigu jums yra žinomi nepotizmo atvejai, prašome informuoti, turime kanalus. Iš tikrųjų, tai, kad darbuotojai atrinkinėjami skaidriai per konkursus, tai patvirtina, jog regitra yra, na, iš tikrųjų išlaiko tos standartus. O grįžtant prie pokyčių organizacinės kultūros, tai yra labai svarbus elementas tiek visam viešajam sektoriui, įskaitant į regitrą, jog neužtenka vien mokėti atlyginimų darbuotojams, reikalingas esminis pokytis darbo pobūdyje. Svarbiausias turbūt akcentas, kad tiek regitros darbuotojai, tiek ir visam viešajam sektoriui suprastų, kad mes dirbame žmonėms. Mūsų klientai yra tie, kurie ateina ir gauna paslaugas. Tai štai yra tie klientai, kurie reikalauja ir kurie mes turime atidirbti ir dirbti. Bet grįžtant prie korupcijos tolerancijos, tai irgi yra organizacinės kultūros dalis. Labai svarbu, jog regitroje būtų diegiamos antikorupcinės priemonės, programos, jog darbuotojai netoleruotų dalykų. Ir ką rodo pastaruoju metu esantis tyrimai, jog iš tikrųjų atveju, kada pranešama apie kažkokius neskaidrius atvejus pačioj įmonėj, tiek ir klientų tarpė didėja. Tai rodo didžiulį pasitikėjimą regitra. Tai toliau skatinsime šitas priemonės ir tai yra, na, pagrindinis turbūt tikslas, ką kaip akcininkas keliame iš ministerijos pusės regitros įmonėj. Dar vienas klausimas, sujungiant su kolegės klausimu, kaip kultūros skyrius siejasi su antikorupcijos kova? Iš tiesų, organizacinės kultūros priemonės yra platus komplektas. Jis apima ne tik antikorupcinės priemonės, bet apima ir atlygio politiką, apima ir visus kitus minkštuosius, vadinamus personalo valdymo dalykus. Naujoje struktūroje, jeigu atkreipiate, atsiranda naujas padalinys, kuris valdys rizikas. Rizikas susijusias ne tik su korupcija, bet ir visas kitas rizikas, kokias galimai gali atsirasti regitroje. Tai iki tol struktūroje tokio darinio nebuvo, tai yra irgi naujas pokytis, kuris atsiranda regitroje. Bet tai tam jūs samdysite naujus žmonės, ar ne? Aš galiu. Jūs minėjot, kad darbuotojų tam prasme nepadaugės. Ir kodėl administracija nedidėja, ar ne? Pokytis administracijoje, kad užtikrintume uždavinius, tai pokytis bus, bet jis yra minimalus. Tai natūralu, kad išpildyti, kaip pavyzdys, kalbant apie rizikų valdymą, tai jeigu šiai dienai mes tokias pareigybės ir atsakomybės neturime, o mes esam didžiųjų įmonių kategorijoje, tai mes tiesiog vienas iš uždavinių yra koncentruoti ir vystyti, užtikrinti veiklos tęstinumą, tai taip mes steigsime naują pareigybę ir priimsime šį žmogų, šią pareigybę žmogų ir tikime savo srities profesionalą. Tai rizikų valdymo ir veiklos tęstinumo specialistas. O kiek tada darbuotojų mokymas? Tai aš kaip ir minėjau, realiai bendrai įmonėje darbuotojų pokytis gali būti kiek daugiau negu 10. Nes tai yra numatyta strategija, keliamos uždaviniuose ir biudžete, tai mes neplanuojam didesnį darbuotojų skaičiaus negu 580. Ar čia jau tie 10 bus vadovai? Ne. Ne, tikrai ne, nes vienas iš pagrindė visas valstybės sektoriaus įmonės veiklos koordinavimo centras turi kriterijus ir atlieka stebėseną, tai būtent šis rytis, tai yra tvarumo ir socialinės atsakomybės rytis, yra mūsų įmonė turi vieną žemiausių balų. Aš kaip ir minėjau, kalbant apie atsakomybės, tai šios atsakomybės mes įmonėje neturėjom, todėl mes įsteigėm funkcinio vadovo pareigybę, kad padarytumėm reikšmingą pažangą. Tokia pažanga korupcijos prevencijos srityje buvo atlikta ir per pastaruosius 2 metus mes, žiūrint į gerosios valdysenos indeksą, nuo B+ pasiekėm aukščiausią lygį A+. Tai tokius lūkesčius keliame sau, kad visos sritys, kurios turi padaryti pažangą, turėtų savo atsakomybės srityje žmonės ir tai būtų užtikrinta. Ar galite paaiškinti tą ekonominį fenomeną, nauji darbuotojai priimami, naujos pareigybės diegiamos, bet pinigų neišleisti, o sutaupysite? Tai vėlgi, kaip ir kiekviena tiek valstybės, tiek verslo sektoriaus įmonė, yra pagrindė dėmesys skiriamės skaitmenizavimu ir veiklos procesam. Tai jeigu atkreipia dėmesį, tai netgi ir tai turi įtaką tada, tuomet į paslaugų kainas ir apskritai į kaštus. Nes mūsų paslaugų kainodara, kaip valstybės sektoriaus įmonė, yra labai griežtai reglamentuota. Tai fokusas yra taip, yra kaštai, kurie kinta visose įmonėse, tai energetiniai kaštai,
žaliavų teikimo kaštai. Mes kaip įmonė irgi susidurėm su šiais iššūkiais. Lūkestis darbuotojų atlygių, kad būtumėm konkurencingi lygiai taip pat. Tai taip, šie metai, kaip ir kiekvienoje verslo įmonėje, jie reikalauja tikrai padidinto dėmesio kiekvienoje daliai, tai tą ir turim užtikrinti. Aš dar noriu pasitiksinti tie pokyčiai, kuriuos čia išvardinot, ar reikalaus papildomus daugiau asignavimus? Iš valstybės ne, mūsų įmonė realiai asignavimų iš valstybės apskritai jokių negauna, mūsų įmonė visas pajamas uždirba pati. Todėl dėmesys vėlgi ir į naujų paslaugų steigimą, kurios turi komercinio pobūdžio veiklas, tai irgi yra fokusas į tai, kad iš tiesų mes tvariai vystytumėm savo veiklą ir suteiktumėm gražą valstybei. O mes kaip įmonė regitra esame tarp 10 didžiausią gražą generuojančių valstybės sektoriaus įmonė, tokį siekį ir lūkestį ir toliau kelia pas savo. Man liko neaišku, kaip bus tie pokyčiai papildomai ar nebūtų pačiai įmonė. Tai naujų pareigybių ir žmonių steigimas, taip jie turi savo kaštus, bet mes turėsime atlikti ir įvertinimą, koks pareigybės yra lygmo, kaip atrodo atlygis rinkoje ir taip, naujų pareigybių keletas naujų pareigybių įsteigimas, jie turės savo kaštus. Ar jie bus reikšmingi įmonės mastu, kai įmonės kaštai siekia daugiau negu 20 milijonų bendrai, tai aš atsakysiu, kad ne. Bet ką, nepasakysit skaičių? Skaičių šiai dienai nepasakysiu, nes iš tiesų tai prasideda struktūros įgyvenimo etapas ir čia šio etapo uždaviniai. Tai kaip pavyzdys, taupa irgi yra numatyta. Šiai dienai iš 6 regioninių centrų mes turim 6 filialų direktorių pozicijas. Tai pergrupuojant bus ir pozicijų, kurių mažės, tai 4 regioniniai centrai ir bus 4 vadovai. Tai šioje dalyje 2 vadovo etatų ir jų finansavimo nebus. Todėl ir vadinkime ir vyksta skundus persigrupuojamos atsakomybėse, veiklos rytise. Na, ir tvarus įmonės vystymasis. O pačių darbuotojų, kurie turėjo finansavimo mažės, tai ne gal skaitmenizavimo, nežinau, dėl... Šiame pokytėje filialų darbuotojų ir jų skaičiaus pokytis nėra planuojamas. Tai yra veiklos organizavimo klausimai ir strategijos įgyvenimo uždaviniai. Šis pokytis, organizacinis pokytis nėra nukreiptas į darbuotojų skaičiaus peržiūrą. O, nežinau, kad visą pokytį su profsąjungom ir darbo taryba berods. Tai įprastinė praktika, kad visi pokyčiai, kurie gyvenimo įmonėje yra derinami su darbo taryba, mūsų įmonė turi tiek darbo tarybą, tiek profesinę sąjungą, taip yra aktyvus ir tiek derinimo procese, tiek esam numatę komunikacinius veiksmus su darbuotojais, kuriuose irgi įtraukiam ir kviečiam kartu dalyvauti ir darbo tarybos atstovus. Patikslinkit, paslaugos, sakė, artimiausių metų nebrangs. Šiemet bus peržiūrimi įkainiai paslaugų ar ne? Šiemet jie nebrangs, ką reiškia artimiausių metų? Matot, vienas pagrindinių yra tikslų, kad manau, kad kaip ir kiekvienoje įmonėje, tai turėti periodinį kašto analizę, kad kainodara būtų teisinga ir konkurencinga. Ką noriu pasakyti, tai kad paslaugų kainos peržiūra, didėjimas, mažėjimas, čia kiti klausimai. Jeigu rasim būdų efektyvinti, tai kainos turi tendenciją mažėti, vyktų reguliariai. Manau, sutiksite, kad 7 metų laikotarpis tai nėra tas laikotarpis, kuris būtų tinkamas tiek vartotojams, tiek ir įmonėms. Tai šiais metais kainų pokyčio realiai mes dirbame ties kaštų analizė, įvertinimų reglamentavimo, mes turim tokį uždavinį, tai viskas priklausys nuo to, kaip seksis, nes dalį mūsų kainodaros tvirtina vyriausybė, dalį, tai yra monopolinių paslaugų, tvirtina ministerija, tai keliam savo tokį uždavinį peržiūrėti, bet artimiausiu metu ne, kainų pokyčių neplanuojam, nes turim gyventi pasirinkimo etapą. Aš gal dėl kainų irgi norėčiau pabrėžti, kad iš tikrųjų kainos vartotojams artimiausių metų neplanuojamos didinti, bet iš esmės kainos yra peržiūrimos. Ir ką bandė vadovas pasakyti, tai iš tikrųjų kainos turi būti pagrįstos sąnaudomis. Reikia įvertinti, kad regitros kainos 7 metai nebuvo analizuotos, peržiūrėtos. Ir patys suprantame, kad impiliacija ir visi kiti dalykai išaugina kaštus. Tai natūralu, kad įmonė irgi turi tai reaguoti. Ir sistemiškai yra peržiūrimos visos tiek monopolinės kainos, tiek ir tos kainos, kas yra reguliuojamos iš vidaus reikalų ministerijos pusės. Tai ieškome būdų ne tik, kad
paslaugos būtų padengtos kaštais, bet ir kur galima sumažinti vartotojams patiriamas paslaugų įkainius, kaip antai, jeigu paslauga, pavyzdžiui, būtų teikiama ne fiziškai, bet nuotoliu, tai yra taupomas laikas ir regitros darbuotojų, natūralu, kad ta paslauga turėtų pikti ir turėtų atitinkamai keistis kaštai. Tai tokiu būdu bandome peržiūrėti ir ateiti su sisteminiu kainų peržiūrėjimo modeliu. Jis sako, kad neplanuojama artimiausių metų keisti kainų, bet vis tiek kalbant apie peržiūrą, tai kuriam jūs ateistų? Žiūrėkite, tai mes turbūt šiandien dienai susirinkome pristatyti esminius, principinius dalykus. Šiandien dienai mes nekalbame apie etatus, apie smulkmenas, apie tai, kiek kainuos. Iš esmės pagrindinė žinutė, kad regitros planuojama pertvarka yra planuojama esamų resursų imtyje. Tai yra mokesčių mokėtojams, klientams papildomai tai nekainuos. Tai yra pagrindinė žinutė. Kainos turi būti peržiūrimos ir tai yra natūralus procesas, kai valstybėje 7 metai kainos nėra peržiūrimos, yra dotuojamos iš kitų resursų. Tai ką tai reiškia? Tai reiškia, kad įmonė negali investuoti, turėti normalių informacinių technologijų ir nuo to sutrinka vartotojam poreikiai. Šitie siūlomi pokyčiai yra orientuoti į klientų kokybės pagerinimą. Tai yra į naujų inovatyvių sprendimų atnešimą į regitros veiklą ir tuo pačiu į darbuotojų sąlygų gerinimą. Tai štai yra turbūt pagrindiniai tikslai ir pagrindinė žinutė, kam reikalingi struktūriniai pertvarkymai pačioje įmonėje. Aš dar norėčiau paklausti apie korupcijos tolerancijos mažinimą. Ar tai kažkaip pakeliai išeitysis patiems vairuotojams, nes pastarieji įvykiai irgi buvo, kad žmogus atrodo nežiniasklaidos, tos visos tikriausiai nebūtų pavykę surasti, ar kažkas pakeliai išeitysis yra? Tai kaip ir minėjom, realiai mes ir jūs galite susipažinti su detaliu korupcijos lygio mažinimo veiksmų planu, jis yra skelbiamas mūsų internetiniam puslapyje, mes esam numatę daugiau negu 20 priemonių, tai kviečiu susipažinti ir čia fokusas, kaip ir minėjau, yra didelis, pažanga yra reikšminga, bet vadinkime tikslai, kuriuos keliam mes savo ir komandai, tai tikrai yra labai aukšti. Tikrai yra labai aukšti ir fokusas buvo ir bus čia šiai srity itin didelis. Tai, o žiūrint į būsimus vairuotojus, tai aš tiesiog kviečiu tikėti savo jėgomis, tinkamai pasiruošti ir tiesiog netikėti tais mitais, kurie yra formuojami apie regitros egzaminus. Dar direktoriui vienas klausimas. Kaip jūs vertinat viešoje atėjus pradžios informaciją apie jūsų nesutarimus panašumą? Vadinkime, šią sritį, jeigu atsakant, tai kiekvienas pokytis turi tam tikro neapibrėžtumo ir įtampos momentų. Aš savo veikloje neturiu jokių apraiškų psichologiniam spaudimui, mobingui, tai yra ypač didelis dėmesys ir mūsų įmonės viduje šiai sritį skiriamas. Ką turiu omenyje, mes praeitų metų rudenį pasitvirtinom, kaip tvarka ir politika, turėjom visiems darbuotojams organizuotis mokymus. Ir turime visą procesą ir procedūrą, kaip apie tokius galimas netgi apraiškas pranešti ir kiekvieną kartą juos įdėmiai analizuotume. Tai jūs sakot, jokių sutarimų nėra? Vadinkime, ką jūs turite manyje nesutarimą. Aš klausiu, jūsų santykiai yra viskas gerai, ar jis lieka savo pozicijoje, ar niekas nesikeičia, ar neieškote naujo generalinio direktoriaus pavaduotojo? Pagrinde tai yra veiklos klausimai, apie kuriuos mes diskutuojame ir gali būti tam tikrų matymų skirtingų, tai yra labai normalu. Ir sėdame ir diskutuojame apie juos. Tai vienas iš pagrindinių uždavinių veikloje yra. Ar čia gali būti nesutarimų dėl skirtingų matymų? Manau, kad taip, bet tai yra normalūs veiklos procesai, o diskusijoje randami sprendimą. O į savo poziciją vietą? Tai studijuojant organizacinę struktūrą, aš vėlgi kaip ir minėjau, tai yra pagrindinis fokusas į atsakomybės, tai nuėjo organizacinėje struktūroje tokios pareigybės, kaip direktorius pavaduotojas nelieka, yra departamentų vadovai. Ir visi darbuotojai departamentų vadovų pozicijas galės aplikuoti. Tai normalus procesas ir pastudijavus detaliau valstybės valdomų didžiųjų įmonių kategorijoje įmonės, tai tokia pozicija kaip direktoriaus pavaduotojas, jin yra neapibrėžta. Mes turim koncentruotis į veiklą ir yra atsakomybių sritis, už ką atsakingas kiekvienas departamento ar skyriaus vadovas. Tai toks tikslas yra ir regitroje. Daugiau klausimų? Ačiū visiems.
Dėkui.